Labas vakaras, sveiki atvykę į generalinę repeticiją prieš pirmąsias Eurolygos rungtynes Švyturio arenoje. Pirmąsias istorijoje jos jau netrukus laukia Klaipėdos Neptūno ekipos. Spalio 23 dieną, tai yra po kelių dienų, Klaipėdos Neptūnas žais su Cervena Zvezda komanda namie ir tikrai laukia įdomi kova ir laukia didžiausias, ko gero, išbandymas čia klaipėdiečiams. Kiek jų susirinks, manau, kad turėtų būti apipilnė arba pilna tiesiog Švyturio arena, o šiandien dar Lietuvos krepšinio lyga ir Lietuvos krepšinio lygos rungtynės tarp Klaipėdos Neptūno ir Pasvalio Pieno žvaigždžių. Žinoma, klaipėdiečiai pirmąją dvikovą Eurolygoje jau žaidė su Vitorijos Laboral Kučia komanda ir pralaimėjo 69-88 svečiuose. Dabar visų pirma dvikova Lietuvos krepšinio lygoje namyje, o po to jau namuose rungtynės ir su Cervena Zvezda ekipa. Galima tiesiog palinkėti Neptūnai, žinoma, sėkmės atstovaujant visai Lietuvai Eurolygoje. Na, o šiandien tiesiog sėkmės nesinorėtų linkėti. Sėkmės linkė, žinoma, tie, kurie serga šiandien už Neptūno komandą. Yra, manau, kad ir Pieno žvaigždžių gerbėjai, kurie stebės šios rungtynės. Jos netrukus prasidės. Andrius Maleckas, vyriausiasis rungtynių teisėjas, jam talkina Gintaras Mačiulis ir Ramūnas Žukauskas, rungtynių komisaras šiandien Algirdas Bataitis. Kalbant apie komandos startinius penketus, Pieno žvaigždės ketvirtasis numeris Aidas Viskontas, taip pat ir šeštasis Tauras Jogėla, devintasis Gytis Rudavičius. Žaidžia ir Aleksandris Orijakis, kurio numeris yra 22-asis. Ir dar vieno krepšininko nepaminėjau, tai yra penktasis numeris Benjaminas Brastas. Kalbant apie Neptūno ekipą, dėl pirmojo kamalio pasirengęs kovoti buvęs Pieno žvaigždžių krepšininkas Egidijus Dimša. Jis vidurio polėjo poziciją, taip pat žaidžia 42-asis numeris Valdas Vasylius, rungtyniauja ir Deividas Gailius. Ir taip pat du gynėjai, šiandien Martynas Mažeika, kurio numeris yra 7-asis ir taip pat 22-asis numeris šiandien rungtyniaujantis Mustafa Šakūras. Įžaidė poziciją, pirmasis tolimas metimas ir pataiko iš trijų taškų zonos. Dabar svečiai ir šauna iš toli Gytis Rutavičius, pelnydamas pirmosius tris taškus. Gytis praėjusios rungtynėse su Alytaus Dzūkijos komandas uždė tikrai puikias rungtynės. Laimėjo jas Pieno žvaigždžių komanda, gana netikėtai. Namie 99-89 įveikė sustiprėjusią Dzūkijos komandą, su kuria vargo pirmosiose sezono rungtynėse ir Neptūno ekipa. Laimėjo taip pat 10 taškų skirtumą, 82-72. Kalbant apie turnyrinės lentelės situaciją, kol kas Lietuvos krepšinio lygoje ji yra tokia. Neptūno ekipa apskritai šluoja visus nuo kelio 6 pergalės, pralaimėjimų nėra ir daugelyje statistikos grafų klaipėdiečiai pirmauja. Kalbant apie Pieno žvaigždes, kol kas 9 vieta ir 2 pergalės bei 5 pralaimėjimai, bet po praėjusių rungtynių tikrai turėtų nuotaika būti gera. Pirmąją pergalę bei iškovojo Pieno žvaigždės, po to sekė 5 pralaimėjimai iš šalies ir po to ta nesėkmių serija, nesėkmių virtinė buvo nutraukta iš toli. Dabar pataiko Deividas Gailius. Martynas Mažeika pelnė pirmosius 3 taškus ir kol kas tritaškais minta abi komandos 6-3. Tokia yra šių rungtynių pradžia. Deividas Gailius prasižengė, pirmoji pražanga jam ir žaidimą prieš jį akcentavo prieš rungtynės Kazys Maksvytis. Žaidimą, turiu omenyje, Manto Šernio žaidimą prieš lyderius Neptūno ekipoje. Tai yra ir Deividas Gailius, ir Donatas Zavackas, ir taip pat Martynas Mažeika tuos tris lyderius išskyrė, taip pat ir išskyrė tiesiog laikytis žaidimo ritmo, kad šiandien reikia. Vienas tų akcentų, visų pirma, svarbiausia yra gynyba, nes Neptūno komanda yra ta, kuri tiesiog gerai pataiko, nors Eurolygoje, žinoma, rungtynės nebuvo tokios sėkmingos, tritaškai nekrito, nors tai yra pagrindinis Neptūno komandos ginklas, kaip ir prieš šias rungtynės, kalbėjo Kazys Maksvytis. Gražins kamuolį žaidimą dabar Mažeika, bando atsidengti ir tai daro Mustafa Šakūras. Pagrindinis Neptūno žaidėjas Eurolygoje irgi jis buksavo ir nežaidė taip, kaip jam įprasta. Abu žaidėjai, tiek jis, tiek Mindaugas Girdžiūnas, Šakūras iš pokrepšio nepataiko. Šiandien yra bėdų abiejose komandose. Tarkime, Pieno žvaigždės apskritai yra registravusios vos 9 krepšininkus, nes Laimonas Kisielius jau senokai gydosi traumą, jam buvo atlikta operacija, menisko operacija ir turėtų grįžti po savaitės poros galbūt į žaidimą. Laimonas Kisielius, Evaldas Kairys patyrė traumą rungtynėse su Dzūkijos komanda rungtynių pabaigoje ir
šiandien bandė daryti apšilimą, bet nieko iš to neišėjo ir greičiausiai Valdas Kairys šiandien į aikštę neišbėgs. Ir taip pat Žygimantas Kučas, dar vienas priekinės linijos krepšininkas, dar vienas žaidėjas, kuris dažniausiai startiniame komandos penkete pradeda rungtynes ir jis taip pat yra patyręs raiščio traumą ir šiandien šiandien irgi tiesiog nežais, nes net nėra registruotas šioms rungtynėms. Taigi 9 krepšininkai, kuriais bandys šiandien verstis Mantą Šernių. Žinoma, bėdų yra daug, bet kaip mėgstama sakyti, kartais kuo sunkiau, tuo geriau. Galbūt šiandien irgi tokia situacija bus. Aleksandras Kurijakis pelno taškus. Na ir kalbėjo prieš rungtynes Mantą Šernius, kad tikslai tikrai nesikeičia, jie lieka tie patys ir tiesiog jaunimui bus galimybė pažaisti prieš Eurolygos komandą ir išbandyti savo jėgas. Ir matysime, kaipgi tam jaunimui šiandien seksis. Na, o Neptūnas į šią dvikovą žiūri kaip į visų pirma pasiruošimą Eurolygos rungtynėms. Dar vienas metimas nepataiko. Dabar Martynas Mažeika kova dėl kamuolio ir nusiima jį dabar jau Neptūno varžovai, kurie pirmauja kol kas 7-6 minimale. Persvara. Tauras Jogėla, jo sudėtingas metimas ir pražanga prieš Taurą Jogėlą. Išokia tokio skandaliuką buvo įsivelęs Tauras Jogėla, po to, kai LKL oficialioje svetainėje pasirodė toks analitinis rašinys apie Taurą Jogėlą. Ar tai tiesiog prigesusi, ar užgesusi jaunoji žvaigždė ir na, po to buvo labai nepatenkintas tuo rašiniu. Tauras Jogėla atvirai nepasitenkinimą savo reiškia ir gavo griežtą įspėjimą už tai iš Lietuvos krepšinio lygos. Ir prie baudų metimų linijos dabar Jogėla. Kol kas šiandien jis pelnė 2 taškus ir pataiko baudos metimą. Ir 8-6. Pieno žvaigždžių komanda pirmauja. Į kraštą siunčiamas kamuolys, iš toli nepataiko Martynas Mažeika, nusiima kamuolį Gailius ir perdėmas po krepšių, čia netikslus metimas, bet gerai dabar pamatė baudos aikštelėje savo komandos draugą Deividas Gailius ir pabandė atakuoti Egidijus Dimša, kuris dar praėjusiais metais žaidė Pieno žvaigždžių ekipoje, buvo vienas komandos lyderių. Dabar jis rungtyniauja Neptūno komandoje ir stoja prie baudų metimų linijos. Galimybę rezultatą išlyginti. Kol kas 2 taškų deficitą turi šeimininkai. Ir pataiko baudos metimą Egidijus Dimša. Jis beje startiniame penketuke nedažnai rungtyniauja. Dažniausiai nuo pirmųjų minučių žaidžia Simas Galdikas, bet jis sirgo ir tik vakar grįžo į treniruotes. Ir matysime, kaipgi klostysis žaidimas ir kaipgi seksis Simui Galdiku ir kiek laiko galės jis rungtyniauti. Daugiau kalbant apie vidurio polėjus, jų nelabai ir turi Neptūno komanda. Ir na, bandė, žinoma, Eurolygos rungtynėse žaisti ir žemesnių penketų. Čia iš pokrepčio taškai. Valdas Vasylius. 10-8. Bandė žaisti ir žemesnių krepšininkų penketų rungtynėse su Laboralkučio komanda Kazys Maksvytis. Į kovą leisdamas tuos du sunkiuosius krašto polėjus, būtent Valdą Vasylių ir Donatą Zavacką. Perdavimas į kraštą, Gailius iš pokrepčio, žaibiškas gražus išpolis. Ir 12-8, rezultatas yra toks ir minutės per traukėlės prašo svečiai. Lažybos gyvai – orakulas.lt – oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Aktyvus avižinė košė – rytinės energijos šaltinis, pagaminta Kauno grūdų grupėje. Prieš minutės per traukelę minėjau apie Neptūno komandos vidurio polėjus, kad yra vienintelis Egidijus Dimša šiandien visiškai pasiruošęs. Simas Galdikas sirgo ir šiandien 100% nėra pasirengęs. Ir prieš rungtynes Kazio Maksvyčio klausiau, kaip derybos su kitais vidurio polėjais. Ir jis teigia, kad labai pasistumėjusios yra su 2 m 11 cm ūgio centru Keitu Bensonu iš Jungtinių Amerikos valstijų. Jis praėjusiame sezone žaidė Baltarusijoje, gynė Minsko Cmoki klubo garbę ir tapo Baltarusijos čempionu, o VTB Jungtinės lygos pirmenybėse 26 metų aukštaūgis pelnydavo 15,6 taško, atkovodavo 17,7 kamuolio ir
tarkime, FIBA iššūkio taurės turnyre jo rodikliai buvo netgi geresni. Vidutiniškai 17,3 taško ir 7,3 atkovoto kamulio. Tokia buvo statistika. Ir matysime, ar Keitas Bensonas papildys komandą, bet pasak Kazio Maksvyčio darybos tikrai yra pažengusios į priekį. Reikia laukti to vidurio polėje, nes be jo žaisti Neptūnui tikrai nėra lengva. Tokio tikro aukšto vidurio polėje nėra. Dabar aukščiausias krepšininkas yra bene Didijus Dimša, kuris labiau yra galbūt tas ir ketvirtasis numeris, bet gali žaisti ir penktuoju. Ir panašu, kad šiame sezone gali tekti tai daryti. Didijui Dimšai. Bet jis kontraktą turi iki sezono vidurio, po to turėtų grįžti Vytautas Šarakauskas. Jeigu Egidijus Dimša, manau, kad užsirekomenduos, tokiu atveju galbūt ir liks komandoje. Matysime, kaip viskas klostysis, o čia netrukus kamuolį į žaidimą gražins Martynas Mažeika, jo komanda pirmauja 12-10. Martynas Mažeika yra komandos kapitonas, šiandien jo sąskaitoje kol kas 3 taškai. Šakūras prie 3 taškų zonos. Šakūro metimas ir nepataiko Mustafa Šakūras, kova dėl kamulio, baudos aikštelėje ir taškai bus įskaityti, besileidžiant į kamulį. Dabar jau numuša Aleksandris Oriakis. Krepšininkas iš Jungtinių Amerikos valstijų, NCAA čempionų yra tapęs jis. Ir jo gėla pereina į varžovo aikštės pusę, pusė pirmojo kelnio yra sužaista. Ir kol kas 14-10 priekyje Neptūno komanda. Oriakis 8 sekundės lieka šiai pieno žvaigždžių atakai. Ir dar viena pražanga. Egidijus Dimša prasižengė pirmąjį kartą. Tai yra trečioji komandinė Neptūno pražanga. Pieno žvaigždės kol kas yra gavusios 2 nuobaudas. Dar vienas metimas, jis netaiklus, greita ataka Mustafa Šakūras ir jis iš po krepšio nepataiko. Siaučia kol kas Mustafa Šakūras. Bet šiaip galima kalbėti apie tai, kad dažniausiai jis būna toks žaidėjas, kuris nesiaučia, o žaidžia komandai, o dabar taškus pelno pieno žvaigždės po netaiklaus. Oriakio metimo, manau, kad norėjo įdėti iš viršaus Aleksandris Oriakis, bet kamuolį atkovoja pieno žvaigždės ir mažina deficitą iki 2 taškų. Mažeika. Dimša gerą perdimą dabar gavo, dažniausiai tokius metimus jis pataiko, šį kart netikslus metimas. Ir vienas prieš vieną, Jogėla bando prieš Vasylių. 12 sekundžių pieno žvaigždžių atakai. Ir prie 3 taškų zonos Brastas. Snaiperis jis yra, bet pirmosios rungtynės netaip, galima sakyti, savo snaiperio sugebėjimus pademonstravo. Kol kas 3 taškai 50% taiklumų nėra blogai, 2 iš 4 vidutiniškai pataiko per rungtynės. Benjaminas Brastas, bet kalbėdamas apie naująjį varžovų krepšininką, Alytaus Dzūkijos strategas Andrejus Urlepas kalbėjo, kad tikėjomės, kad daugiau 3 taškų pataikys. Benjaminas Brastas 4 iš 6 buvo tie, kurie pasiekė tikslą. O Egidijus Dimša vėl išveda savo komandą į priekį 16-14. 3 minutės ir 20 sekundžių lieka iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Prie 3 taškų zonos Aidas Viskontes ir Aleksandris Oriakis taškus pelno. Ir minutės pertraukėlė, kurios prašo Neptūnas. Sirgalių radijas. Radio centras. Sirgalių radijas. Radio centras. Pieno žvaigždės rodo, kad šiandien atvyko ne šiaip savo, nepaisant to, kad tikrai mažai krepšininkų turi. Šiandien pasvaliečiai daug traumų, ypatingai priekinėje linijoje, bet tikrai bando kovoti, stengiasi nuo patrunkinių pradžios. Pieno žvaigždės ir kol kas visiška lygybė, 16-16. Abi komandos pelnė kol kas po tiek pat taškų ir 3 minutės bei 9 sekundės lieka iki pirmojo ketvirčio pabaigos.
ir netrukus galės pradėti vieną savo atakų Neptūnas, o Augustinas Jankaitis dabar pasirodo aikštėje, kuris apskritai nedaug rungtyniavo šiame sezone, bet na, galima laukti šiandien tikrai didesnio jo vaidmens. Ta prieš rungtynės kalbėjo ir Mantas Šernius, sakydamas, kad teks šiandien Augustinui Jankaičiui žaisti daugiau. Kol kas vos vienerios rungtynės ir apskritai minutė bei 18 sekundžių, per kurias sugebėjo du taškus pamyti vieną kamuolį atkovoti Augustinas Jankaitis. Taigi labai mažai žaidė, o dabar tenka rungtyniauti prieš Eurolygos komandą, prieš Klaipėdos Neptūną. Prie trijų taškų zonos Edis Viskontas. Iš toli atakuo Benjaminas Brastas ir pataiko iš toli. 18-19, pieno žvaigždžių komanda pirmauja, beje, ieško dar jį ir dar vieno į vieno gynėjo. Ir prieš rungtynes Mantas Šernius kalbėjo, kad kol kas paieškos vyksta tikrai labai sunkiai ir nepavyksta surasti jo, nes kol kas bent jau pradžioje labai daug rungtyniaudavo tiek Aidas Viskontas, tiek Kailas Lamontas. Dabar Benjaminas Brastas startinėme komandos penkete ir jis buvo peržiūroje, 10 dienų peržiūroje, dar joje tebėra ir Mantas Šernius kalbėjo, kad greičiausiai šis amerikietis komandoje liks. Iš toli atakuoja nepataiko dabar Augustinas Jankaitis. Ir Mindaugas Girdžiūnas pasirodo Neptūno komandos penkete. Prie trijų taškų zonos Gailius, jo prasiveržimas, gražiai nardo tarsi žuvis vandenyje Deividas Gailius varžovų gynyboje. 23-19, Deivido Gailiaus sąskaitoje šiandien jau yra 9 taškai. Jis rezultatyviausias rungtynių krepšininkas, 7 yra surinkęs Tauras Jogėlą. Jis, žinoma, žaidžia pieno žvaigždžių komandoje Brastas. Nepataiko, dabar galėjo taip pat pelnyti 5 tašką. Alisevičius taip pat aikštėje. Pieno žvaigždžių komandos penkete. 51 numeris Arnas Butkevičius keičia savo komandos draugą Martyną Mažeiką ir vietoje Valdo Vasyliaus Donatas Zavackas aikštėje. Dažniausiai Zavackas startiniame penkete rungtyniauja. Gerai sužaidė ir tas pirmasis rungtynės Eurolygoje, bet šiandien galbūt jį dar bando kol kas ir patausoti Kazys Maksvytis, galvodamas apie tą artėjančią Eurolygos dvikovą. Pražanga, stabdant greitą varžovų išpuolį. Ir pirmoji pražanga įrašyta Mindaugų Girdžiūnui, ketvirtoji komandinė pražanga Neptūnui. Tris pražangas tebe turi Pasvalio pieno žvaigždės, o pasirodo aikštėje dabar Kailas Lamontas, kuris atakuojančio gynėjo poziciją rungtyniaus, jį žaidėjęs Raidas Viskontas, kuris labai daug šiame sezone žaidžia, vidutiniškai po beveik 34 minutės Lamontas iš toli nepataiko. Po 29 vidutiniškai rungtyniauja Kailas Lamontas, bet dabar atvykus Brastui, jie labiau dalyjasi tą laiką aikštėje. O Simas Galdikas iš pokrepčio pelno taškus, po lygos grįžęs ant parketo ir 25-19, priekyje Neptūno komanda 6 taškais. Sirutavičius meta iš 3 taškų zonos ir išspjauno dabar krepšys kamuolį. Atrodo, kad labai nedaug truko, kad pataikytų Gytis Sirutavičius, kol kas jis šiandien pelnės 3 taškus. 25-19. Ir du baudų metimai bus metami. Aidas Viskontas prasižengė antrąjį kartą, kol kas kalbant apie pražangas, Viskontas daugiausiai kartų yra pažeidęs taisyklę šiandien pieno žvaigždžių ekipoje, o Neptūno gretose kol kas 4 krepšininkai turi po vieną pražangą, tai Mažeika, Girdžiūnas, Dimša bei Gailius. Ir Girdžiūnas pataiko baudos metimą. Taip kalbant apie tas pirmasis rungtynes, Eurolygoje galima kalbėti, kad abu žaidėjai žaidė prastokai, taip pat ir Deividas Gailius, ne taip kaip gali rungtynevo trūko jų indėlio, taip pat ir galima kalbėti, kad apskritai Neptūno komanda ir nepataikė iš tolimos distancijos. Tikrai patobulinti dar yra ką ir apskritai, rezervų dar tikrai yra, galima tikėtis sėkmingesnių rungtynių Eurolygoje. Na, o Kazys Maksvytis prieš šias rungtynės kalbėjo, kad kol kas nuotaika po Eurolygos tokia dvejopa, nes parodėme, kad galime žaisti su Laboralkučia, bet pralaimėjome tas rungtynės, dėl ko yra apmaudu ir tikrai nepademonstravome to, ką galime. Dar viena pražanga stabdant greitą dabar varžovų išpuolį ir
prie baudų metimų linijos stoja Arnas Butkevičius. Žmogus su kauke, skruostikaulio lūžį buvo patyręs jis. Ir pataiko pirmąją baudą, 28-19, bando atitrūkti pirmojo kelnio pabaigoje Neptūnas. Ir jau yra įgėjęs dabar jau 10 taškų persvarą, 29-19, Neptūno komanda yra ta, kuri yra rezultatyvi. Mėgsta pelnyti daug taškų, tą kalbėjo prieš rungtynes ir Mantas Šernius. Čia iki galo dabar Arnas Butkevičius. Ir pelno taškus, 31-19, daug taškų per pirmąjį ketvirtį. Kiek įmetė, nemažai praleido, kol kas Neptūnas, matysime kaip per kitus tris. Pajausk kovos dvasia. Generalinis remėjas. Pagrindiniai remėjai. Remėjai. Techniniai partneriai. Informaciniai partneriai. Lažybos gyvai. Orakulas.lt. Oficialus LKL remėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Kol kas po pirmojo kelnio galima kalbėti, kad viskas kaip ir įprasta yra Švyturio arenoje. Neptūnas žaidžia gerai, gražiosios lyderdem šokėjas šoka puikiai. 31-19 kol kas rezultatas yra toks. Beje, Neptūno komanda yra vienintelė Lietuvos krepšinio lygoje, kuri dar nepatyrusi pralaimėjimo kortelio. Mažiai lieka vieninteliai, kurie kol kas dar pergalės neiškovojo. O Lietuvos rytas Kauno Žalgiris yra... Pralaimėja po sykį. Lietuvos rytas vakar nusileido Žalgirio komandai. Žalgiriečiai pralaimėjo namie varžovams iš Utenos. Utenos Juventus ekipai. 33-19 kol kas rezultatas yra toks. Justas Sinica pasirodė nuo antrojo kelnio pradžios. Ir iš karto čia ta vakarų banga skandavo Sinicos pavardė. Dabar būtent Justas Sinica su kamuoliu prasiveržia ir pelno taškus. Be Justo Sinicos, Mindaugas Girdžiūnas, Simas Galdikas, Donatas Zavackas bei Arnas Butkevičius žaidžia Neptūno komandos penkete. Zavackas prasižengė pirmąjį kartą, o pieno žvaigždžių penketas yra Orijakis, Olisevičius, Jogėla, taip pat Sirutavičius bei Lamontas. Ir Lamontas su kamuliu. Dabar būtent jis įžaidė pozicijoje, nes ilsisi Aidas Viskontas, to poilsio tikrai gauna nedaug Aidas per rungtynes. Dabar tas poilsis yra vienos retų poilsio minučių dabar. Ir kamuolys slakė už aikštės ribų. Gražins kamuolį į žaidimą Neptūno ekipa. Apskritai, pasiruošimo oro lygai prieš rungtynes matėme daug ir tos reklamos. Naujosios Švyturio arenoje. Na, taip pat ir ugnies šou prieš rungtynės pristatant komandą. Tolimas metimas ir pataiko Mindaugas Girdžiūnas. Tolimas taiklus metimas, 38-22. Atrodo, kad bando tikrai bėgti į priekį Neptūno komanda. Atkarpa tą pastarą kaip reikia, nažiūrint į taškus, kuriuos pelno ir Neptūnos, ir pieno žvaigždės. Sinica nepagauna dabar kamulio. Nusivylęs Justas Sinica. Ir Benjaminas Brostas pasirodo aikštėje.
grįžta ant parketo ir dabar būtent kamuolį gauna. Prie trijų taškų zonos jis tikrai yra pavojingas. Dar vienas metimas, jis netaiklus, atkovoja kamuolį Neptūnas. Greita ataka, pražanga prie tritaškio linijos. 38-22. Ir tai yra antroji pražanga Lamontui. Pirmoji komandinė pieno žvaigždėms. Ir gražina kamuolį į žaidimą Neptūno komanda į baudos aikštelę, kur Simas Galdikas kovojo dėl kamuolio, bet dabar jį praranda. Lamontą užspaudžia Galdikas ir žingsniai ko gero. Ar ne, pražanga. Pražanga Simu Galdikui labai aktyviai gynėsi prieš Kailą Lamontą. Ir tai yra pirmoji pražanga Simui Galdikui. Neptūno komandos vidurio puolėjui. 2-3 cm ūgio vidurio puolėjas yra Simas Galdikas. Čia dovanėlė, kurią pasinaudoja Justas Sinica ir iš karto siunčia linkėjimus į tribunas. Vakarų bangai skandavo Sinica vakarų banga ir Justas Sinica šauna iš trijų taškų zonos taikliai. 41-22. Jau 19 taškų persvarą turi Neptūnas. Neptūniečiai rungtyniavo Vitorijoje penktadienį. Pieno žvaigždės savo rungtynės su Dzūkijos komanda žaidė šeštadienį, bet galima kalbėti, kad tiesiog šiandien ko gero didžiausia bėda tai, kad nėra to ilgo atsarginių suolo pieno žvaigždžių komandoje. Trys krepšininkai yra traumuoti ir jie tikrai yra labai svarbus. Kol kas žinoma, kalbant apie Laimono Kisieliaus indėlį, dar kalbėti tikrai yra galbūt šiek tiek per anksti, nes jis dar nežaidė, o dabar minutės per traukėlę. Sirgalių radijas. Radio centras. Sirgalių radijas. Radio centras. Taigi Laimonas Kisielis kol kas dar nerungtyniavo šiame sezone, per tas 7 rungtynes dar nebuvo išbėgęs ant parketo, nes gavo traumą prieš pat sezono pradžią ir kol kas dar jie gydosi. Operacija menisko buvo atlikta šiam krepšininkui, bet tarkime Evaldas Kairys vidutiniškai po 21 minutę aikštėje praleidžia, pelno po 12.6 taško, atkovojo po 5.4 kamulio. O Žygimantas Kučas žaidė 6 rungtynes, 21 minutė vidutiniškai ir pelno po 5.8 taško, atkovoja po 4.2 kamulio, taigi abu jie žaidžia nuolat startinėme komandos penkete, 100% tiek vienas, tiek kitas, kai yra pasiruošę, kai yra sveiki. Šiandien šių krepšininkų kol kas nematome ir Kazys Maksytis beje kalbėjo, kad matėme rungtynę su Dzūkijos komanda, tikrai gerai sužaidė pieno žvaigždės, nepaisant to, kad turėjo bėdų, turi jų ir šiandien, bet galima kalbėti, kad tos bėdos kartais nebūna didelė bėda ir tikrai galima sakyti, kad mobilizuoja komandą, dar labiau sujungia. O čia gražinamas kamuolys į žaidimą. Olisevičius prie trijų taškų zonos. Brastas, 12 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Brastas, vienas prieš vieną su Zavacku, metimas netaiklus ir ima kamuolį Neptūnas, kuris kol kas tikrai labai sėkmingai žaidžia pastaruoju metu. Nes 22 taškus pieno žvaigždės turėjo dar tuo metu, kai rezultatas buvo 33-22. Dabar jau spurtas 11-0 ir jis galbūt dar tęsis. Matysime, kaipgi seksis dabar apsiginti Neptūno komandai, o sekasi apsiginti tikrai gerai. 44-22 kol kas. Dvigubai daugiau taškų sugebėjo pelnyti pieno žvaigždžių varžovai.
Butkevičius. Prie trijų taškų zonos į kraštą. Tolimas metimas ir pataiko iš trijų taškų zonos Mindaugas Girdžiūnas. Kol kas nesulaikoma yra Neptūno komanda. Ir dvi taškai 10 iš 16, tai yra 63%. Tritaškai kol kas irgi pataikymas yra geras 7 iš 11, 64%, net negeras, o tiesiog puikus. Arnas Butkevičius dar kartą taškus pelno. Ir 49-22. Ir 4 pražangas turi Neptūno komanda šiame kėlinyje. Dabar jau 5 pražanga. Ir Pasvalio pieno žvaigždžių komandoje keitimas. Olisevičių keičiasi Rutavičius. Ir Egidijus Dimša taip pat grįžta į kovą. Praėjusiame sezone buvo vienas naudingiausių Lietuvos krepšinio lygos žaidėjų, atstovaudamas būtent pieno žvaigždžių ekipoje, o Tauras Jogėla pelno tašką nuo baudų metimų linijos ir nutraukė tą spurtą, kuris buvo tikrai galingas. 33-22. Toks rezultatas buvo ir po to jau 49-22. Taigi spurtas netgi 16-0. Prie trijų taškų zonos Sinica. Ir užmina šoninę liniją Justas Sinica. Taigi 16-0 spurtas toks kaip reikiant. Ir jau iš karto komanda skiria didžiulę persvarą, didžiulę prarają. Neptūnas kol kas Lietuvos krepšinio lygoje tikrai savo lygių varžovų neranda. Nors galima kalbėti, kad tokių ekipų, kurios būtų pasipriešinusios bent jau šiek tiek. Ar daugiau. Neptūno komandai buvo, tarkime, Dzūkija, kuri pralaimėjo pirmasias rungtynės 10 taškų skirtumu. Laimėjo Neptūnas 82-72, po to Mažeikiai tiesiog nerado jokių priešnodžių prieš varžovus. Tolimas Sinicos metimas, dar vienas tritaškis. Laimėjo Neptūnas prieš Mažeikius namie 110-64, prieš Nevėžį irgi lengvai namie 115-76. Prieš Šiaulius teko pavarkti svečiuose 90-80 pergalę, prieš Prienus svečiuose 88-73 irgi laimėta įtikinamai. Su Lietkabeliu teko kovoti pergalę 78-65 ir po dvikovos Mindaugas Budzinauskas kalbėjo, kad nėra ta Neptūno komanda tokia jau tikrai gera komanda, bet su jie žaisti galima. Taip įvertino Mindaugas Budzinauskas ir gaila, kad pabaigą atidavėme taip lengvai savo varžovams. 52-26. Vėl dvigubai daugiau taškų yra surinkusi Neptūno komanda. Ir 52 taškai per 16 minučių. Tai tikrai yra didžiulis rezultatas. Nepataiko iš pokrepšio Zavackas. Ir 4 minutės lieka iki antrojo kėlinuko pabaigos. Lamontas. 10 sekundžių lieka pieno žvaigždėms. Vėl Jankaitis pasirodė aikštėje. Jam dar trūksta to žaidybinio laiko, žaidybinės praktikos ir pripratimo prie to, kad reikia rungtyniauti. Tarkime, Augustinas Jankaitis praėjusio sezono pradžioje žaidė pakankamai daug ir po to Rimantas Grigas yra pasakęs, kad gaila, jog Rimantas Grigas praėjusiais metais beje vadovavo pieno žvaigždžių ekipai. Gaila, kad Augustiną Jankaitį taip ilgai laikiau ant atsarginių žaidėjų suolo ir dabar sunku jam, žinoma, pasirodant aikštėje. Reikia žaidybinės praktikos, reikia pasitikėjimo savo jėgomis. O Zavackas gražina kamuolį žaidimą, Dimša Girdžiūnas. Taip pat be šių žaidėjų rungtyniauja Butkevičius bei Sinica. Iš pokrepšio nepataiko Dimša. Zavackas kamuolį atkovoja, nesunku atspėti, kad kova dėl atšokusių kamuolių irgi čia persvara turėtų būti didžiulė. 15-13. Kol kas tokia statistika. 54-26. Ir Lamontas. 12 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. 10 sekundžių lieka. Nepataiko dabar Lamontas. Kova dėl kamuolio ir
Pražanga prieš Mindaugą Girdžiūną, tai yra Pieno žvaigždėms ketvirtoji pražanga antrajame kėlinyje. Ir antroji pražanga įrašyta Taurui Jogėlai. Jogėla kol kas yra pelnęs 9 taškus, 6 yra surinkęs Aleksandris Oriakis, 5 pelnęs Benjaminas Brastas, Neptūno ekipoje kol kas 11 taškų yra pelnęs Justas Sinica, o 10 yra surinkęs Mindaugas Girdžiūnas. Piktas, ko gero, po tų pirmųjų neįtin sėkmingų rungtynių Eurolygoje. O dabar Girdžiūnas keičiamas, o Butkevičius taip pat. Dar viena pražanga. Ir Raidas Nacijus taip pat pasirodė aikštėje gana anksti. Manau, kad Neptūno komanda galvoja ir apie tas artėjančias Eurolygos rungtynes. Tiesiog bando pataupyti kai kuriuos krepšininkus ir leidžia į aikštę ir Raidą Nacijų. Laurynas Beliauskas, jaunas klaipėdietis, taip pat dar yra. Bet jis kol kas nerungtyniauja. Šiaip galima kalbėti, kad dabar jau Neptūno ekipa žaidžia su 11 krepšininkų. Vienintelis Laurynas Beliauskas aikštėje dar nebuvo. 54-28. Galbūt tiesiog Neptūnas galvoja, kad kuo greičiau sutvarkysime reikalus, tuo bus lengviau. Po to ir tuo greičiau galėsime pasirengti toms artėjančioms Eurolygos kovoms. Atkavoja kamuolį Pieno žvaigždės. 2 minutės 20 sekundžių lieka iki antrojo kelnio pabaigos. Šekytis Sirutavičius, 2 taškai su pražanga. Sirutavičius pelno 7 tašką savo komandai. Ir keitimai Pieno žvaigždžių ekipoje. Vietoje Brasto pasirodo Viskontas, vietoje Jankaičio Oriakis. Jankaitis kol kas sunkiai įsilieja į žaidimą. 5 minutės, taškų nėra, vienas pramestas dvitaškis, vienas tritaškis, viena pražanga, o Oriakiui tenka žaisti daug, kol kas 12 minučių žaidė. Šis legionierius, 6 taškai, 3 dvitaškiai iš 8, 5 atkovoti kamuoliai. Gytis Sirutavičius pataiko ir baudos metimą, 8 Sirutavičiaus taškas, jis antras pagal rezultatyvumą. Tolimas metimas nepataiko Donatas Zovackas. Ir Raidas Viskontas prie 3 taškų zonos. Čia Gytis Sirutavičius, dar vienas tolimas metimas. Atrodo, kad Sirutavičius įsižaidžia. 24 taškai į Dzūkijos krepšį, dabar jau 11. Jis rezultatyviausias, minutės per traukėlės prašo Neptūnas. Lažybos gyvai. Orakulas.lt. Oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupėje. Lider Dance merginų bučiniai į tribūnas. Dabar tokia šiek tiek dobelė Neptūno komandai. Pieno žvaigždės vedamos Gyčio Sirutavičiaus artėja prie varžovų, bet artėja tikrai nedaug, nes 20 taškų dar skiria komandas. Bet Neptūnas dabar atkarpa pralaimi savo varžovams. Bet kaip ten bebūtų šiame kelnie, kol kas rezultatas ir toliau yra užtikrintas Neptūno naudai. 23-15. O pirmąjį kelinuką 31-19 laimėjo Neptūno komanda. 54-27 rezultatas, matau, kad buvo. Taigi atkarpa Pieno žvaigždžių laimėta 7-0 ir Simas Galtikas nutraukė tą ilgą tylą.
pelnydamas taškus 56-34, galbūt ir atsipalaidavo šiek tiek Neptūno komanda. Iš karto į tai sureagavo Kazys Maksvytis. Pražanga prie trijų taškų zonos. Ketvirtasis numeris Aidas Viskontas prasižengė jau trečiąjį kartą. Pavojaus signalas Mantui Šerniui. Prie baudų metimų linijos stoja Mustafa Šakūras. Ir keitimas Pieno Žvaigždžių ekipoje. Benjaminas Brastas keičia Aidą Viskontą. Būtent dėl tų pražangų. 56-34. Ir Šakūras. Jo metimas yra taiklus. 57-34. Minutė 6 sekundės lieka iki antrojo kelnio pabaigos. Dar vienas metimas ir pataiko dabar Mustafa Šakūras. 58-34. Minutė ir 6 sekundės. Tiek iki antrojo kelnio pabaigos. Lamontas Sirutavičiui. Paskutinioji minutė dabar jau prasideda čia Švyturio arenoje. Kalbu apie pirmąją rungtynių pusę, apie antrąjį kėlinį ir nepataiko Benjaminas Brastas. Dar viena pražanga ir kadangi abi komandos jau yra prasižengusios po daugiau kaip 4 kartus, stos prie baudų metimų linijos Aleksandris Oriakis. Oriakis šiandien kol kas savo komandai yra pelnę 6 taškus. Vienas rezultatyvesnių žaidėjų Pieno Žvaigždžių gretose. Nepatako baudos metimo. Šiandien Oriakis mesdamas baudas pataikė kol kas. Nepataikė nei vienos, nes tai yra pirmasis Oriakio baudos. Ir pirmasis prameta amerikietis. Nusiima kamuolį Neptūnas ir pradeda greitą savo komandos ataką. Prasiveržimas į kraštą. Neptūnas Švyturio arenoje šiandien žiūrovų tikrai nemažai. Esu įsitikinęs, kad rungtynėse Eurolygoje jų tikrai bus gerokai daugiau. Šakūras. 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Čia perdavimas Dimšai. 5 sekundės lieka, perimtas kamuolys, greita ataka. Brastas, puikus perdavimas ir iš pokrepčio 2 taškai su pražanga Kailas Lamontas. 58-36. Lamontas savo komandai pelno pirmusius taškus. 36 dabar Pieno Žvaigždžių pusėje. Ir minus 22. Tiek pralaimi šiuo metu Pieno Žvaigždžių ekipa. Lamontas gali sumažinti deficitą. Pataiko baudos metimą Kailas Lamontas. 58-37. Ir greičiausiai paskutinioji ataka pirmoje rungtynių pusėje. Šakūras ją organizuoja. Krašte Mažeika. Šakūras. Zavackas iš trijų taškų zonos ir pataiko Donatas Zavackas. Neptūnas tritaškius meta puikiu pataikymu. 9 iš 15. Pirmoje rungtynių pusėje 61-37. Po 2 kėlinukų matysime, kągi sugebės varžovams pademonstruoti po pertraukos Pieno Žvaigždės. Sveiki sugrįžę iš Vyturio arena. Lietuvos krepšinio lygos rungtynė šiandien čia ir be pralaimėjimų kol kas žengiantis Klaipėdos Neptūnas, laimėjęs visas pirmas šešerias rungtynės, šiandien irgi siekia dar vienos pergalės, tai būtų 7-oji iš eilės iš tiek pat galimų ir 61-37. Kol kas klaipėdiečiai būtent tiek pirmauja prieš Pasvalio Pieno Žvaigždes ir pirmauja tikrai užtikrintai. Kalbant apie statistiką, per pirmuosius du kelnius didžiausias Neptūno pranašumas buvo 28 taškai. Tiesa, pirmavo ir Pasvalio Pieno Žvaigždės, tiesa, 3 taškais. Lygus rezultatas šiuose rungtynėse buvo 4 kartus, o pirmaujant ekipa keitėsi 5. Didžiausias Neptūno spurtas buvo net 16-0, 49-22 tuo metu rezultatas tapo, o
bandė kipti į atlapus savo varžovams ir pieno žvaigždžių. Krepšininkai galbūt tiksliau bandė priartėti prie varžovų. Didžiausias spurtas buvo 8-0 ir sumažino deficitą iki 20 taškų. Pieno žvaigždžių krepšininkai 34-54. Rezultatas tapo. Dar kalbant apie statistiką per pirmąją rungtynių pusę. Visų pirma, į akis krinta geras, netgi labai geras Neptūno pataikymas. Jeigu dvitaškiai metami 62% taikumu, 13 iš 21, tai nėra kažkoks neįtikėtinas taikumas, bet tritaškiai 60%, 9 iš 15. Tikrai puikus pataikymas, baudos kol kas visos įmestos, kurios tik buvo mestos, 8 iš 8. Na tiesa, pieno žvaigždės pataikė 4 tolimus metimus iš 7, tai yra 57% ta pataikymas, bet žinoma, mesta netgi per pus mažiau. Tritaškių nei tai dar čia brastas iki galo ir vos nepelnė taškų, vos tik prasidėjus antrąjį rungtynių pusėj. Taigi per pus mažiau, tritaškių metė pieno žvaigždės nei Neptūnas. Kalbant apie klaidas, 6 Neptūno prieš 11 pieno žvaigždžių ir ko gero puikiai viską pasakantys skaičiai yra naudingumo balai, 83 prieš 42 ir 14 naudingumo balų kol kas girdžiu nuo sąskaitoje, 11 Butkevičiaus, 10 Gailiaus, kol kas žaidė Neptūno komandoje bene visi išskyrus Lauryną Beliauską, kuris dar nebuvo pasirodęs aikštėje, Raidas Nacijus žaidė beveik 3 minutės. Ir jo sąskaitoje kol kas minus 2 naudingumo balai, nes prasižengė 2 kartus, daugiau nieko kol kas dar nenuveikė. Kalbant apie pieno žvaigždės, 14 naudingumo balų Gyčio Sirtavičiaus sąskaitoje, 11 Tauro Jogėlos. Minus 1 Adis Viskontas, minus 1 Kailas Lamontas, minus 3 Augustinas Jankaitis. Rezultatyviausi krepšininkai kol kas yra tokie. 11 taškų yra pelnęs Justas Sinica, 10 surinkęs Mindaugas Girdžiūnas, tai yra Neptūno komanda. Pieno žvaigždžių ekipai 11 taškų pelnęs Gytis Sirutavičius. 9 yra pridėjęs Tauras Jogėla, kol kas tokie rezultatyviausi žaidėjai. Šiandien teisėjauja Andrius Maleckas, kuris vyriausiasis rungtynių teisėjas. Jam talkina Gintaras Mačiulis bei Ramūnas Žukauskas, o rungtynių komisaras yra Algirdas Bataitis. Komandų penketai, kurie pradėjo trečiąjį kėlinį, yra tokie. Pieno žvaigždės žaidžia su Oriakiu, Jogėla, Brastu, Sirutavičiumi ir Viskontu. O kalbant apie Neptūno ekipą, Galdikas, Vasilius, Gailius, Mažeika ir Šakūras. Toks yra Neptūno komandos penketas ir kol kas klaipėdiečiai laimė 29 taškų skirtumų, 66-37. Brastas, dabar du varžovai medžioja jį ir Oriakis laisvas, metą pataiko, dabar spė dar priejo prišokti Valdas Vasilius, bet apsiginti nepavyko. Vasilius yra žemesnis krepšininkas nei Aleksandris Oriakis. Jeigu kalbant apie Valdą Vasilių, šio krepšininko ūgis yra 2 m 2 cm. O Aleksandris Oriakis vienas aukščiausių pieno žvaigždžių krepšininkų, 2 m 9 cm yra jo ūgis. Aukštesnių atrodo, kad apskritai netgi nėra. O čia su apsauga šiek tiek konfliktuoja vakarų banga. Prie 3 taškų zonos Sirutavičius. Pelno taškus dabar pieno žvaigždės. 41-asis pasvaliečių taškas. 41-66. Ir Šakūras krašte. Pražanga puolant. Gerai, dabar sužaidė Aidas Viskontas, privertė prasižengti varžovą. Ir tai yra Mustafa Šakūrui antroji pražanga, trečioji komandinė Neptūno ekipai, trečiajame kėlinyje. Oriakis su kamoliu po to, kai gražino jį į žaidimą Benjaminas Brastas. Viskontas. Prie 3 taškų zonos Sirutavičius. 12 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos, dvigubinama gynyba buvo prieš Oriakį. Iš toli meto ir nepataiko pieno žvaigždės, o Gailius greitą ataką suorganizuoja ir jie užbaigė 2 taškais iš po krepšio.
68-41, na tiesą pasakius, nesitikėjau, kad šiandien pieno žvaigždės pralaimės tokiu didžiuliu rezultatu, bent jau taip nieko nesugebės prieš varžovus pateikti, bet tai galbūt yra ir šiek tiek suprantama, nes kaip ir minėjau, šiandien pieno žvaigždė žaidžia be Laimono Kisieliaus, kuris dar nežaidė šiame sezone, bet Evaldas Kairys nerungtyniauja, vienas komandos lyderių, taip pat nežaidžia ir startinio penketo krepšininkas Žygimantas Kučas, taigi tenka verstis tuo, ką šiandien turi pieno žvaigždės. O kol kas Neptūnas žaidė su 11 žaidėjų, pieno žvaigždės apskritai rungtyniavo kol kas su 7, su 8, taip. Dar vienas registruotas yra Valdas Kairys, bet jis šiandien nepasirodys veikiausiai. Dimša. Gražiai dabar keliauja kamuolys. Dimša atliko perdavimą Šakūrui. Šakūras surado laisvą kraštę Deivido Gailių. Vasilius pelno taškus. 70-41. Viskontas. Prie trijų taškų zonos Lamontas. Krašte dabar Jogėla laisvas ir pataiko Tauras Jogėla, pelnydamas 12 tašką ir jis rezultatyviausias dabar tampa pieno žvaigždžių gretose. Tolimas ir netaiklus metimas, pieno žvaigždės greitą ataką rengia Viskontas. Brastui puikiai ataka, puikus perdėmas ir Brastas iš po krepšio taškus pelno. O Benjaminas Brastas atrodo, kad visai neblogas yra krepšininkas pieno žvaigždžių komandai. Kol kas vidutiniškai jis pelnė per tas dviejas rungtynės po 11 taškų, 2,5 kamulio atkovodavo, 2,56% taiklumų, 3,50% taiklumų ir šiandien Benjaminas Brastas yra surinkęs 7 taškus. Viskontas. Benjaminui Brastui. 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Brastas vienas prieš vieną su Šakūru. Ilgai su kamuoliu nesiskiria, 3 sekundės lieka ir reikėjo jau galvoti apie metimą pieno žvaigždėms. Brastas dar perdavimą atliko, nes pats mesti neturėjo kaip ir iš karto greita. Neptūno ataka, tolimas metimas, Mustafa Šakūra šauna iš toli. Skirtumas didėja iki 29 taškų, minutės per traukėlės prašo pieno žvaigždžių treneriai. In 2011, in 2012, in 2013, and in 2014, for the fourth year in a row, we have been voted the best airline in Europe. Thank you, Turkish Airlines. Sirgalių radijas. Radio centras. Kodėl aš geriu Vytautą, nes Vytautas padeda atgauti jėgas. Vytautas – pilnas mineralų. Minutės pertraukėlės pirmosios po pertraukos paprašė pieno žvaigždžių treneriai. Šiame sezone Mantas Šernius, vienas jauniausių Lietuvos krepšinio lygos trenerių, vadovauja pieno žvaigždėms. Jo asistentas yra Mindaugas Brazys šiame sezone. Praėjusiais metais dirbęs Panevėžio Lietkabelyje kartu su savo tėvu Algirdu Braziu. Ir matysime, kaip keisis žaidimas po minutės pertraukėlės, kamuolį turės pieno žvaigždės, o bando ko gero namų darbus ar tiesiog bando ruoštis artėjančioms kovoms. Neptūnas bando naudoti spaudimą. Olisevičius. Šiandien galima kalbėti taip, kad Neptūnas tiesiog sprendžia savo lygti, savo uždavinius. Turi išsikėlęs tikslus. Dabar ko gero per minutės pertraukėlę pasakė Kazys Maksvytis, pabandykime paspausti varžovus. Pabandė ir perėjo vis dėlto į varžovų aikštės pusę. Pieno žvaigždės, bet nieko pavojingesnio nesurengė. 75-46. Šakūras. Lygiai 5 minutės iki trečiojo kėlinio pabaigos. 10 sekundžių Neptūno atakai. Puikus sumanimas buvo, bet nepasiekė dabar kamuolys. Valdo Vasiliaus perdavimą atliko Egidijus Dimša. Olisevičius prie trijų taškų zonos. Netaiklus Olisevičiaus metimas.
Šiandien prameta ir laisvai kartais pieno žvaigždžių krepšininkai. 2.13 iš 29, 41 procentas tolimi metimai 5 iš 10 ir tai yra 45 iš 11, 45 procentai. Šakūras. Atsidengia komandos kapitonas Martynas Mažeika. 10 sekundžių lieka vėl Neptūno atakai. Šakūras meta iš toli per Orijakio rankas ir pataiko Mustafa Šakūras. Labai sudėtinga tritaškį. Ir jau 78, 46. Orijakis. Meta ir pataiko dabar Aleksandris Orijakis kairę ranką. 78, 48, vėl 30 taškų skiria komandas. Neseniai buvo jau ir 32. Rekordinė Neptūno persvara šiandien. Vasilius. Kairė ranka ir jis, metimas netaiklus. Iš toli atakuoja, bei pataiko dabar tolimą metimą Mustafa Šakūras. 81, 48. Lamontas įveikė Šakūro gynybą, Šakūras krenta pražangos nebuvo ir iš pokrepčio taškai pelnyti. Lamontas penktai taško renka šiandien. 11 surinko Sirutavičius, 10 Orijakis rezultatyviausiai žaidžia Jogėlo su 12 taškų. Neptūnui kol kas 13 taškų pelnė Šakūras. 11 Sinica, 10 Girdžiūnas, rezultatyviausiai žaidžia Gailius su 14 taškų. Sinica pelno, Dimša pelno 6 tašką. Ar Sinica 11? 11. Du baudų metimai. Taip, Dimša pelnė 6 tašką. O vietoje Gailiaus aikštėje dabar Butkevičius, Girdžiūnas vietoje Šakūro. Ir Lamontas pataiko baudos metimą. Kailas pelno 6 tašką. 83-51. Na, pamenu, kad sumažėkis lyg ir jau po trijų kelinių buvo apie 100 taškų pelnės Neptūnas. Dabar 83. Galima daryti išvadą, kad Neptūno šiandieninių varžovų pieno žvaigždžių gynyba yra geresnė, bet 83 pralysti taškai per tas 27 minutės tikrai yra labai daug. Girdžiūnas. 3 sekundės lieka, Girdžiūno metimas netaiklus, atkavojo kamuolį pieno žvaigždės, greita ataka. Lamontas iš toli, iš karto laisvas meta, na panašiai kaip sakė Virginijus Šeškus prieš rungtynę su Kauno Žalgirio komanda, kai jo buvo paklausta, ką anksčiau, kai dirbote Prienų ekipoje, sakydavote auklėtinėms prieš rungtynę su Kauno Žalgiriu ir Virginijus Šeškus atsakymas buvo, jeigu laisvas mesk. 83-51. Nežiūrint iš šios rungtynės. Antroji pražanga Mažeikai. Ir vietoje Orijakio aikštaje žais Augustinas Jankatis, kuris kol kas 5 minutės rungtyniavo. Orijakis aikštaje prabuvo 22 nepilnas minutės. Orijakis sąskaito 10 taškų, 8 atkovoti kamuoliai. Jankatis kol kas be taškų, bet kovotų kamuolių. Vieną dvitaškį prametė, vieną tritaškį taip pat prametė ir vieną pražangą užsidirbo. Minus 3 naudingumo balai. Jogėla. Pataiko dabar Tauras Jogėla. 83-52. Ir Girdžiūnas. Butkevičius Dimšai. Dimša atgal Girdžiūnui, 8 sekundės lieka. Ir perima kamuolį pieno žvaigždės, Olisevičius. Pelno taškus, nori pražangos, teisėjai jos nefiksuoja. Andrius Moleckas vyriausiasis yra šiandien. Jam talkina Gintaras Mačiulis bei Ramūnas Žukauskas, o rungtynių komisaras yra Algirdas Bataitis.
pusantros minutės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Girdžiūnas 10 sekundžių lieka Neptūno atakai. Į kraštą Butkevičiui. Jo prasiveržimas, metimas nuo lentos netaiklus ir kaip pataiso dabar netaiklo savo metimo Arnas Butkevičius. 85-54. Lamontas. Jo perdavimas koja liečia kamuolį Dimša. Minutė 5 sekundės iki trečiojo ketvirčio pabaigos. Ir keitimas Pieno žvaigždžių komandoje vietoje Jogėlos aikštėje pasirodo Sirutavičius. O kamuolį turės svečiai. Viskontas gražins kamuolį į žaidimą. Mes šiandieną nugalėsim, vakarų bangą skanduoja ir ko gero manančių kitaip. Šiuose rungtynėse yra nedaug. Zavackas, greita ataka, iš pokrepšio taškai. 87-54, Zavackas savo komandai pelno penktąjį tašką. Kol kas be taškų Nacijus, kuris žaidė nedaug, kol kas tris nepilnas minutės, Beliauskas nerungtyniavo. Visi kiti krepšininkai šiandien yra taškus pelnę. Išskyrus Pieno žvaigždžių komandoje dar ir Augustiną Jankaitį, kuris taškų nėra surinkęs, o Evaldas Karys šiandien nežaidė. Perdavimas po krepšiu ir iš po krepšio gražus taškai, Egidijus Dimša. Ir lieka paskutinės sekundės iki trečiojo kelnio pabaigos. 89-54, 25 taškų skirtumas. 35 taškų skirtumas. Tolimas metimas ir nepataiko dabar Olisevičius. Lamontas iš pokrepšio ir mažina deficitą. Štai toks paskutinysis metimas, 89-56 po 3 ketvirčių. Pajausk kovos dvasia. Generalinis rėmėjas. Pagrindiniai rėmėjai. Rėmėjai. Techniniai partneriai. Informaciniai partneriai. Sirgalių radijas. Radio centras. Aštuoniasdešimt devyni penkiasdešimt šeši ir lieka paskutinės 10 minučių, kurios jau yra tik formalumas, nes nugalėtojas šiandien yra aiškus, na nebent įvyktų stebuklą šiandien Švyturio arenoje. Ir per tą likusį ketvirtį, likusį kėlinį sugebėtų atžaisti tuos 33 taškus. Pieno žvaigždės, bet tikrai Neptūnas to padaryti neleis. Kol kas šešios pergalės šiame sezone, pralaimėjimų nėra. Kalbant apie Pieno žvaigždės, kol kas dvi pergalės ir 5 pralaimėjimai, tai yra 9 vieta tarp 11 Lietuvos krepšinio lygos komandų. Prie trijų taškų zonas Lamontas. Įreidas į baudos aikštelę gražiai. Dabar Kailas Lamontas. Iš pokrepšio 89-58. Lamontas pelno 10 tašką. Iš toli mestinės ryštas Inica. Zavackui perdamas, bet tiesiai Sirutavičiui į rankas. Ir kaip gražiai dabar skirstė kamuolius Pieno žvaigždžių komanda.
Trise prieš vieną išbėgo pieno žvaigždės, nors norėjo pražangos. Dabar Mindaugas Girdžiūnas jau kelia ranką į viršų. Bet tos pražangos neužfiksavo teisėjai. Zavackas. 10 sekundžių lieka šiai atakai. Tolimas metimas. Dimšo pataiko iš toli. 92-60. Taigi jūs Dimšo nedažnai meta iš toli, bet jis pataikyti tikrai gali. Ir kol kas šiame sezone, kalbant apie tolimus Egidijaus Dimšos metimus, statistika kol kas yra 38%. Po pusę tolimo metimo per rungtynės pataiko metą po 1,3. Po 10,5 taško pelno Egidijus Dimšo atkovoja po 5 kamuolius. Girdžiūnas dar kartą Dimšai, prieš Dimšo porą varžovų. Pražangos nėra. Žingsnį užfiksuoti Egidijui Dimšai. Alamontas. Viskontas krašte. Kitame krašte Olisevičius pasirenkamas Oriakis. Per du varžovus, du taškai su pražanga Aleksandris Oriakis. Agriebėsi už galvos Mindaugas Girdžiūnas. Pražanga, jeigu jam, tai būtų antroji. Taip, jam pražanga įrašyta pirmoji komandinė. Neptūno ekipai. Ir prie baudų metimų linijos Oriakis pataiko dar ir baudos metimą. Tikrai solidžiai Lietuvos krepšinio lygoje rungtyniauja Neptūno šiame sezone, nepalikdamas bene jokių šansų savo varžovams. Na beje, Justas Sinica irgi yra žaidęs pieno žvaigždžių ekipoje, dabar jo dėjimas nepavyksta. O Viskontas yra rungtynėvęs Neptūno komandoje. Justas Sinica prasižengė trečiąjį kartą. Dabar žaidžia Neptūno su Pasvalio pieno žvaigždėmis, po to namie rungtyniaus spalio 26-ąją su Vilniaus Lietuvos ryto ekipa. Ir ten bus tikrai labai įdomu. Namie žais Neptūnas. Ir tikrai galima laukti įdomios ir atkaklios kovos. Po to vėl namie ir Šiauliai atvyks į Klaipėdą spalio 28-ąją dieną. Pražanga. Kailas Lamontas trečiąjį kartą neteisų šiandien. Ir gražins kamuolį žaidimo Mindaugas Girdžiūnas. Bando atsidengti Arnas Butkevičius, perdavimą gauna. Į kraštą tolimas metimas ir nepataiko Justas Sinica. Ir po to atkovojo kamuolį pieno žvaigždės. Viskontas Oriakiui. Bando ištraukti kamuolį Arnas Butkevičius, Oriakio dėjimas iš viršaus. Dreba dabar visas krepšys. 92-67. Girdžiūnas. Į kraštą. Justas Sinica, Mindaugas Girdžiūnas iš toli ir nepataiko Girdžiūnas. Atkovojo kamuolį Lamontas. Tolimas metimas, Viskontas pataiko šiaip netai tritaškį. Ir minutės per traukėlės prašo šeimininkai. Lažybos gyvai. Orakulas.lt. Oficialus LKL rėmėjas. Kai vaikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupėje. Seksualizas lyder ten šokėje siaučia Švyturio arenoje, siaučia ir Neptūna šiandien 92-70, bet galima kalbėti, kad dabar jau tikrai yra duobelė šiokia tokia ir Kazys Maksytis paprašė
minutės pertraukėlės. Šį ketvirtį Neptūnas pralaimi 3-14. Netgi tiek atsipalaidavusi jau yra Neptūno komanda. Šėlsta Švyturio arena, besimėgaudama Leader Dance pasirodymu. Beje, Arnas Butkevičius poryt. Arnui Butkevičiai sukaks 22 metai. Dabar jis aikštėje kartu su Sinica, taip pat Girdžiūnų bei Dimša ir Zavacku. O Pieno žvaigždės rungtyniauja su Brastu Viskontu, Olisevičiumi, Lamontu bei Oriekiu. Prie trijų taškų zono Zavackas, Girdžiūnas. 12 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Krašte dabar Sinica, vėl Dimša. Sinicai atakuoti iš toli neleidžia varžovai. Ir Dimšai kamuolys yra išmušamas greitą ataką. Pražanga. Labai skausmingai dabar krenta Lamontas. 92-70. Ir Mindaugas Girdžiūnas prasižengia trečiąjį kartą. Tris pražangas Pieno žvaigždžių komandoje jau senokai turi Viskontas, tris turi Sirutavičius, tris yra gavęs ir Lamontas. O žiūrint į Neptūno ekipą, tris pražangus Šakūro sąskaitoje. Sinica turi tris, bei Girdžiūnas taip pat tris. 6:19 lieka iki dar vienos Neptūno pergalės. Bet, manau, už ketvirtą kėlinį vienas treneris gali pagirti. Kitas treneris tikrai nebus patenkinta savo komanda. 3-14. Kol kas Neptūnas pralaimi tą ketvirtį. Oriekis. Alamontas. Dvigubo varimo taisyklė pažeista. 92-70. Ir Butkevičius gražina kamuolį į žaidimą. 6:10 iki ketvirtojo kėlinio pabaigos ir iki rungtynių pabaigos. Butkevičius krašte. Galdikui perdavimas. Ir perima kamuolį Brastas. Suklysta Neptūnas dar sykį šiose rungtynėse. Kol kas pagal klaidas Neptūnas jų turi 13 šiandien. Pieno žvaigždės yra suklydusios 18 kartų. Dar vienas dėjimas iš viršaus. 92-72. Dvidešimt taškų skiria komandas. Ir mažina vis deficitą pamažu Pieno žvaigždės. Tikrai ketvirtasis kėlinys geras Pasvalio komandai. O Neptūnas taip žaisti negali. Sau leisti ir piktas Kazys Maksvytis. Ir pelno taškų dabar Simas Galdikas. 94-72. Ir Viskontas organizuoja dar vieną savo komandos ataką. 16 taškų yra pelnę šiame ketvirtyje Pieno žvaigždžių krepšininkai. Dar vieną pražanga Neptūnui ketvirtoji komandinė ketvirtajame kėlinyje. Simas Galdikas prasižengia trečiąjį kartą. Brastas gražina kamuolį į žaidimą prie trijų taškų zonos. Jis 10 sekundžių lieka. Brastas Oriekiui. Vėl Benjaminas Brastas. 5 sekundės lieka iki atakai skirto laiko pabaigos. Dabar užstringa varžovų gynyboje amerikietis. Ir Butkevičius kitoje aikštės pusėje taškus pelno. 96-72. Galbūt Neptūnas dabar jau bando atsigriebti už tą nesėkmių seriją. Blokas išrašytas Lamontoje, po to Oriekis taškus pelno, norėtų pražangos, bet tiesiog taškai dabar. Ir Oriekis yra surinkęs jau 19 taškų šiandien, nepataiko iš pokrepšio Deividas Gailius. Viskontas. Olisevičiui išmušo kamuolį be pražangų varžovai, o po to jau Butkevičius kelia ranką į viršų, sakydamas, kad nuo manęs kamuolys už aikštės ribų. Ir vietoje Butkevičiaus Raidas Nacijos aikštėje.
Evaldas Vasylius taip pat pasirodo aikštėje. Keisdamas Simą Galdiką. Ne, ne Simą Galdiką, keisdamas Donatą Zavacką. Dar vienas reidas ir taškai. Aidas Viskontas, 76-asis pieno žvaigždžių taškas. Viskontas savo komandai šiandien yra pelnęs 7. 4 minutės lieka iki ketvirtojo kelnio pabaigos. 8 sekundės šiai Neptūno atakai. Ir ko gero būtų pataikęs dabar Simas Galdikas, bet pabando Valdas Vasylius pataisyti metimą ir įdėti iš viršaus. Ir piktas po to Simas Galdikas. 96-76. O šis kelinukas 7-20. 100-100 jau kai kurie gerbėjai skanduoja. Prasiveržimas, nepataiko Gailius. Atkovojęs kamuolį taškus pelno Valdas Vasylius. Kol kas rezultatyviausiai Neptūno komandoje šiandien rungtyniauja dabar Laurynas Beliauskas, taip pat pasirodys aikštėje pirmąjį kartą šiandien. Ir Egidijus Dimša keičia Simą Galdiką, o vietoje Mindaugo Girdžiūno Laurynas Beliauskas. Taigi Neptūno komandoje rezultatyviausiai žaidžia šiandien 14 taškų pelnęs Gailius, 13 surinko Šakūras, 11 pelnė Sinica, 11 surinko ir Dimša, 10 Girdžiūnas, 10 Galdikas. Prasiveržimas, Lamontas nepataiko, Jankaitis taip pat pelno pirmosius taškų šiandien. Atkovojas kamuolį, 13 taškų Jogėlo sąskaitoje. Kalbant apie pieno žvaigždės, 12 Lamontas pridėjo, Sirutavičius 11. Rezultatyviausiai žaidžia Oriekis, kuris pelnęs 19 taškų. Beliauskas, Dimšai perdavimas ir iš pokrepčio taškai kairę ranką. Ir ovacijų daug. Žinote kodėl? Todėl, kad 100-asis taškas, kurį pelno Neptūno šiandien, 178. Jankaitis. Vienas prieš vieną su Dimša, žino vienas kito galimybės. Praėjusiais metais žaidė viename pieno žvaigždžių klube. Čia pražanga prieš Brastą. 178. Na, pernai Dimša žaidė, kaip ir minėjau, pieno žvaigždėse, bet iš tos komandos liko labai nedaug. Žaidėjų Augustinas Jankaitis, Evaldas Kairys. Ir tai būtų viskas. Brastas prie baudų metimų linijos. Pataiko Benjaminas, pelnydamas 8 tašką. 179. Ir Brastas dar kartą pataiko nuo baudų metimų linijos. 180 ir 2 minutės 22 sekundės lieka iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Nacius prie 3 taškų zonos. 10 sekundžių šiai Neptūno atakai. Gailius prieš Jankaitį, vikresnį, žinoma, yra Deividas Gailius ir palieka už nugaros Augustiną Jankaitį ir pelno taškus. Neptūno komandos lyderis. Jis pelnė 16 taškų, tarkime, Mantas Šernius prieš dvikovą kalbėjo, kad reikia gintis prieš lyderius. Prieš Gailių, Mažeika ir Zavacką. Gailių 16 taškų, Mažeika 8, Zavackas 5. Bet buvo ir kitų lyderių, po 13 taškų Dimša Šakūras, 11 Sinica, 10 Girdžiūnas. Minutė 45 iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Nacius grąžina kamuolį į žaidimą, Beliauskas su kamuoliu, du jaunieji Neptūno debiutantai šiame sezone. Jie yra aikštėje ir Gailius gauna galimybę parungtyniauti. Taip pat Egidijus Dimša bei Valdas Vasylius. Gailius pataiko iš toli, 105-80. Pusantros minutės iki ketvirtojo kelnio pabaigos ir iki rungtynių pabaigos. Neptūnas liks vienintelė komanda nepralaimėjusi šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone. Ar liks nepralaimėjusi po rungtynių su Vilniaus Lietuvos rytu, matysime, o pieno žvaigždės patirs šeštąją nesėkmę. 2-6, tiek pat, kiek ir Kėdainių Nevėžis. Turi 2 pergalės ir 6 pralaimėjimus. Vasylius taškus pelno, 107-80. Na, kaip ir minėjau, kad Neptūno komanda karaliauja pagal statistiką šiame sezone. Tarkime, žiūrint į vidurkius, pagal pelnytus taškus, Neptūnas pirmas.
po 93 taškus, pagal rezultatyvus perdamus taip pat pirmas po 21, iš po krepšio taškai Laurynas Bieliauskas. Pagal atkovotus kamuolius Neptūnas taip pat pirmas, 39, pagal naudingumo balus irgi pirmas, 114 per rungtynes, tik antras pagal lankomumą yra Neptūnas. Daugiau pagal visas statistikos grafas yra pirmas. Pagal lankomumą 2166 žiūrovai per tas trejas rungtynės vidutiniškai. Pirmauja Lietuvos rytas 4400 gerbėjų atvyksta į rungtynės. Prasižengia antrąjį kartą Vasylius. 109-80. Ir vėl truktelėjo Neptūnas į priekį. Nepaisant to, kad toks prastokas buvo tas ketvirtasis kėlinys, ketvirtojo kėlinio pradžia, pirmoji lemiamo ketvirčio pusė, bet dabar 20-25. Ir Lamontas pataiko baudos metimą. 109-82, ko gero prieš paskutinę galbūt ataka. Šiuose rungtynėse Bieliauskas su kamuoliu, 30-asis Neptūno komandos numeris. Iš po krepšio vėl Bieliauskas. Pražanga prieš jį, stos prie baudų metimų linijos. Laurynas. Raidas Nacius, jaunas Neptūno krepšininkas, žaidė trejas rungtynės. Vidutiniškai trejas rungtynės. Lietuvos krepšinio lygoje vidutiniškai po 9 minutės su puse, po 4,7 taško pelnydavo, o tarkime, Laurynas Bieliauskas irgi trejas rungtynės žaidė po 8 minutės, po 1,7 taško per rungtynės. Apskritai, Laurynui Bieliauskui pelnius taškus, išregistruotų krepšininkų šioms rungtynėms vienintelis be taškų šiose rungtynėse yra Evaldas Kairys, kuris ir nerungtyniavo šiandien, pajutęs, kad negali per apšilimą. Taigi, pieno žvaigždės, man galima kalbėti, kad tikrai nėra tokia supnos, bet šiandien daugelis krepšininkų negalėjo rungtyniauti, Jankaitis iš po krepšio negalėjo ir tas pats Kisielius, taip pat Kairys nežaidė ir Skučas. Taigi, be tų krepšininkų žaidžia šiandien pieno žvaigždės ir 84 taškus pelnė. Neptūnas 110, sveikiname Neptūno komandą su pergale ir linkime sėkmės Eurolygoje su Serbijos komanda. O kalbant apie pieno žvaigždės, linkime sėkmės tolimesnėse kovose Lietuvos krepšinio lygio ir Baltijos krepšinio lygoje. Ačiū, kad stebėjote šias rungtynes. Gerą vakarą ir iki.